Jo. Viskas, tik greit. Vienas kairė, kitas dešinė. Ir į fiškas nesimušinėk. Vienas kairė, kitas dešinė. Šonas. Tik greitį. Šaunuoliai. Kairė dešinė. Šaunuoliai. Dar greičiau. Labai gerai. Tik skaičiau pati kartus. Dar greičiau. Greitis, spurtas. Spurtas pagavusi. Spurtas. Gerai, šaunuoju, spurtas. Šaunuoliai. Tik skaičiuo kartus. Tik greitis. Nemažik. Šaunuoliai, Dovilė.
Nori daryti. Čia tų kartų nemaišai? Da. Kiek tų kartų jau čia darai? Gerai, tai dar sportą. Šaunuoli. Nu, puikiai dovydė, šaunuoli.